Izbandau mygtuką paspaust. Tu padėsiu vienas kieme, laksto vienas kieme. Tik ne mane pagal. Ten mačiutė kieme, ten mačiutė. Vaini ten! Nesiklausyk nieko. Visi čia tau meluoja. Nieko nematau šį. Seniai, aš atidariau vartus, ateik. Nu blemba, nu aš pasiduodu. Prie mašinos ateik, prie mašinos. Nu aš prie tų vartų, kas nori. Reikėjo manęs paklausyti. Pažiūrėkų savęs. Nu tu blemba. Jis atidingsta. Kur tas enoksas nieko atėjo? Jeigu norite tiesiogiai slėpinių pas Simpsonus namuose ir kartu sudalyvauti, tuomet surenkame 3000 patinka paspaudimų. Norite turėti Minecraft serverį? Tuomet pristatau Zap Hosting. Čia galite talpinti ne tik Minecraft paprastą ar modintą serverį, bet ir daugelį kitų žaidimų. O kainos prasideda vos nuo 2,76 €. O įsigyti nėra sunku. Paspaudžiate adresą aprašyme, pasirinkat kokio galingumo serverio norite ir prieš apmokėdami nepamirškite mano kodą NOXAS, kuris jums duos net 20% nuolaidą ir kartu padėsite man. O jeigu reikia pagalbos, Zap Hosting'e pagalba dirba visą parą. Susitiko 3 draugai, močia, senis, aidis ir plaukai. Ne, čia 4. Na bet gerai, su jais. Tai va, labai visiems, su jumis aš Enoksas, matot aidišę. Čia yra močiutė, ten yra senelis, kai visada girtas. Ir ką, sveiki atvykę į slėpynės pas Simpsonus namuose. Tai va, prieš porą metų čia aišku vyko slėpynės, kas pamenat, kas nepamenat, tai va, vaizdeliai vieni kiti. Bet čia kartą mes grįžtam į visiškai atnaujintą žemėlapį, kuriame, jo, žaisim su šiais žmonėmis. Kadangi Aidis senai, labai senai dalyvavo pas mumis slėpynės, tai jis pirmas ir turės garbę paieškot. Ne. Taip, sėkmės tau. Blogiausia, labiausiai nenorėjau, bet gerai. Aš jūs matau. Nematai, žiūrėk, aš jau pradingau. Aš tai žinau, seniai nesekti. Nu gali sekti, ateik seniai, žiūrėk. Tai parodė, kad tu čia, žinai, gerų vietų. Va, pažiūrėk, nu, kaip tau spotas. Kur nukritau? Neišdavinė, kur... Ką ten ant to medžio darot? Kokio medžio? Ten stogo? Aha. Gerai, bet žiūrėk, kaip čia gerai. Ateik, pažiūrėk. Ką močiutė veikia? Oi, nieko. A ką šuniuks darė? A ką Noksas darė? Močiutė, nek čia trečio negalima. Ateisiu. Aš ateinu. Kur tu čia lendi, nelysk čia? Aš noriu į tą palėpę. Jūs trysia vienoj vietoj? Ne, jinai kitur. Aš galiu pasakyt, kur jinai. Jinai yra, jo bėga. Kaip babulė bėgioja. Aik tu šiek nu. Ja, jam atrodo, namo įbėgo. Name? Močiutė? Aš nemačiau. Surado! Papuoliai. Šš, kuris? Čia prasideda jūsų pragaras, jūs būsite suėsti. Ilai buk. Žiūrėk, seniai. Jis įkrito į dobę. Mato jis naujokas. Aš galvau, čia mygtukas bus. Koks dar mygtukas, ten mirties dobė. Kadangi senai buvai, tai va gali tau padėti. Tuoj palauk ateis. Ištrauks. Bet jis dabar žino, kur mes. Tai aš jau prieš tai žinau, tik nežinau, kaip ateit. Ai, žiūrėk, aš tau galiu pasakyt, kaip. A ką tu čia meluoji? Girdė, lipt tau reikia ant stogo ir paskui užšokt. Tai jo netikėki čia meluoja. Ant stogo. Jo, tu man tikrai padėsi. Jo. Bėk. Ant stogo. Tai gal nulipsit, draugiškai galim pakalbėti. O, ateina. Šiandien tu pabėgai? Ne. Ne? O. Kodėl? Pabėgau. A tu senis namelį? Ne. Ne? Kaip tai ne? Mane čia nėra. Senis vis tiek ten. Oh my god, kam aš nulipau iš ten? Bėk į chatą, bėk vėl ant stogo. Viskas jau, be šans. Spėsi dar. Jau durnas. Oh my god. Gerai, senė, tu bėk. O. Ieškot. Labas, senė. Uhu. Subinė pažiūrėk, kokia didelė. Ha, aha. Nikurvi, kokia tu. Tada nedurna, aš jau žaidžiau, taigi su tavim kapinėse, tad. Opa. Nu, kurvi, kodėl tu tokia greita? Jūva. Labas, senė, žiūrėk, aš žinau, kur močiūtė. Bet tau reikia apibėgt aplinkui. Tai nieko nežinai. Jis bando mygtuką paspaust. Seniai, aš tau padėsiu vienas kieme, laksto vienas kieme. Tik ne mane ten pagal. Ten mačiutė kieme, ten mačiutė. Vaini ten! Jo. Seniai. Aš kieme. Vienas kieme, bėk kiemo. Nesiklausyk nieko. Nieko nematau šį. Visi čia tau meluoja. Seniai, aš atidariau vartus, ateik. Nu blemba, nu. Aš pasiduodu.
Prie mašinos ateik, prie mašinos. Nu, aš prie tų vartų, ką tu nori. Reikėjo manęs paklausyti. Pažiūrėk už savęs. Nu, tu blemba. Visi atidingsta. Seni, kas buvo? Seni, kur jis? Andrei, kodas suvės. Tu ir tas senoksas nekadėjas. Gerai, ateik seniai prie mašinos, parodysiu prie kolą. Paaiškinsiu. Nebeisiu aš ten pas tave. What awkward? Kodėl? Apsišik stačias. Stačias? Ne. Būčiau parodęs, kur močiutė, o dabar kaip tu tai? Taigi aš mirus, durniau. Gerai, žinau, kur Aidės. Aš žinau, aš jį mačiau. Aš jeigu ką jį matau. Seniai, taip prie mašinos aš jį matau. Padėsiu, apsikeisim gyvybėm. Ateik, žiūrėk, va, Aidis, va! Tai jūs šešnekat jau, papa. Seniai, ateik prie tvoros. Va, žiūrėk, va, radau aš jį, va. Seniai, jis va čia. Pažaidžiam pamarskumą. Aptrolino tave, noksai. Sakiau, kad radau. O ne, jis ateina. Dabar bėg, bėg! Mes dar vis ten. Mes dar vis ten. Kai šis spaudė. Tu turi suvest kodą lapas, žiūrėk, lapas, oda ir buteliukas. Gausis eleksyras. Eik tu nu ir vieta čia. Seniai, pamatysi video, užmuši mane. Ne. Tu atvažiuosi, papjausi mane, kurime. Ne, po... Močiutė, kur aš apsišikau, ateik nuvalyt man kelnių. Aš žinau, kaip ten tau nuvalyt, po to ten bus už kokios sienos pasislėpęs parazitas. Ne, aš močiutė tualete. Ko čia per šūdas? Močiutė tam šūdą užlipai. Kojas dabar reikės tau atpjaut už tai. Žiūrėk, aš tau parodysiu pirkolą, matai tą šūdą. Na. Tu ant jau užlipai, išvėžęs. Žiūrėk, dabar aha. Matai, ką aš paspausiu? Aha. Aš ant stogo. Geras, ane? Tu ant stogo? Jo. Ką pričiom tau ant stogo? Ant kamino. Aš ant kamino. Prikolas? Man nepatinka tokie prikolai. Ateisi ant kamino? Ne-a. Močiute, kur ten šoki, kur ten lipi? Ką ten tom kopičiam? Ką čia darai? Kur esi? Ką ten šokiniai? Kokia dar stoga? Gerai, aš vėl ten pat, močiute, aš vėl ten įlindau. Nu, kurmi. Nu eik tu šiek. Kokia tu lieta. Koks tu durnas ir ką? Kodėl aš durnas? Anoksi lipi, bėgi, lipi. Kur tu? Čia. Kas potas buvo? Aš čia tiesiog kaip Havajuose. Jos potas močiutė toks buvo kvailas, kad žinau. Jo ir nei kart neprabėgo. Nu nes aš, kol aš išlindau iš ten tos smėlio dėžės, žinai. Tai aš nebuvau toks blogas ieškotojas. Noksas ieškos, tai akauji. Mes nežinom, kur čia būt. Aš matau, kur jis eina. Jo, va, jasnas. Tikrai nemačiau. Matė, Noksai, kokį prijomų išmokai už tas. Jau žinau, kur močiutė, jau žinau. Pirmą močiutę reikia pjaut. Nu, atsiknieškit. Močiutė, deinu. Aš negaliu. Aš žinau, kur tu. Čia tai geriausias spotas. Prašau. Aš galiu pasakyti. Ne, prašau. Aš matau, kur močiutė. Tu manęs nematai. Nematai. Aš tais nemačiau viskas. Jo, tikrai. Ate. Nu gerai, duosiu tau antrą galimybę. Nei čia. Kur jis? Va jis! Kurmi tu! Bandė mane antrą kartą patrolinti. Va tu ku... Nepaėjo. Močiutė dar! O ik tu, kai gerai papuolė. Du vienu šūvė beveik. Galvojau, čia taip žinai vaikštas apie gnamą, manęs nerasi. Palauk, man atrodo, žinau kur jis. Nežinai. Taip, reikia šviesą jungdami. Manęs net neieško, kad aš jau surastas. Ne! Seni, taip ir maniau, kažkas šviesą name išjungė. Kur bėgi? Senis, tai profas. Senis, aš uždariau mumis Rusijo. Seni, bėg. Seni, kur bėgi? Seni, varai. Kaip tu atsidarei? Kaip? Ten neina išėjit, kaip jis išėjo? Senis, tai dievas čia yra. Oi, neberasi. Oi, dabar jau nesurasiu aš jau. Aš dabar jau to senį nebesurasiu. Eik tu savo kaip žiaur. Aš nesizduoju, kur jis dabar gali būt. Eik iš čia. Tai ką tu? Neprievartauk. Trys. Kur veikia? Trys. Du. A nori prie šalitovo numirt? Iškepk mane, iškepk. Nu tai lipk, kepsim. O, tai palauk, ugnies. Biškelį pajungiam, o jau kurianas. Kas šviesą išjungė? Tai jeigu mes čia dviesio, tai kas šviesą junginėje? Vaiduokliai. Aš nežinau nieko, seniai viskas trys. Kur tu bėgi? Opa. Gerai, Aidis ieško, naktis atėjo, aš bėgu. Sekame Noksą, jis geriausiai žino. Ne, aš žinau, aš geriausiai.
Aš grinai lojus, tas net nežino, kur aš. Simpsonai šuns neturi. Turi, durniau. Palauk. Galėtų senelį padėjėję. Gintai. Ne, pala. Dar palauk. Au. Turėjo Simpsonai šunį iki kalėdų, ten ta, kaip ten? Tik tais trumpam. Kokiam trumpam visiems sezonam? Pačiam pirmoji serijoje rado jie tą šunį. Kur jūs esat, aš nesuprantu. Reiškas, matei mane. Ai, tu būduoji to esi. Tik dabar suprato. Nu, aš tik dabar pastebėjau. Žiūrėk, aš tau gal tiesiog palengvinsiu. Aš tiesiog išeinu. Kur tu išėjai? Pažiūrėk čia. Močiutė. Aha. Ne, aš ne čia. Aš visiškai net ne čia. Nu tu... Visus. Ar šiandien prigavo? Visus. Va, tokina. Vienu bėgimu. Kaip visus surado taip lengvai? Ne, senis buvo tiek pat protingas, kiek ir aš. Kur ne. Aš dabar tave išdrožinėsiu. Išdrožinės mane. Močia matau, dabar močiutė, tai kas močiutė išdavinės, ką? Niekas nieko neišdavinės, mes draugiškai. Davai močiutė, tu sakei man išdavinės, dabar aš tave išdavinės. Aš jokavau, draugiškai jokavom. Jinai kieme. Žudykė, kurmi tą velnę. Meluoja. Jau ir rusi gal kokia nubėga, ne? Gali būt, žinok, man atrodo, jai... Ne, jinai ant stogo. Jinai uždaryta močiutė. Senės, galiu paukot močiutė. Aš galiu paukot močią tau. Tik aš nežinau, kaip tą palėpę įeit. Greičiau senin paukosiu ją. Eikšėk. Ritualui, va, teik čionais į viršų, eikšėk. Viršų, ten duris jį. Senin, mes komandoj. Propaganda, davai. Aš nenoriu žiūrėti. Ne. Senin. Ojek, tu tokį baisų. Senin, tikrai aš tai nemačiau. Nemačiau, tai tikrai mepo krašte. Kosto šviesas junginėje name, pasimės vaiduoklį, aš gal neįsiu, žinokit, man nepatinka. Močiutė ant stogo. Na jau to irgi negrybink. Iš čia. Nežinau, kur čia bėg vapšė. Jis kažkur tais čia kimarina. Mane čia nėra. Va vėl šviesas dingo. Kas ten rusi trolina, ką? Nu kur vis čia, bliam, vaiduoklis buvo? Močiutė, kurmi, greužia gėlės. Lamba, vai, kurmi. Ėdė gėlės jinai. Anoks, aš ausise girdžiu tavo batus. What the f... Tu du karus prabėgai. Jis ta patai sieną žiūrėjo. Jo. Aš palėpiai užsidarysi tą, kur neįmanoma išėjus. Tu jokauji, aš visą palėpį patikrinau tik ne tą kambariuką, nes galvau, kad tu ten neįlysi. Aš girdėjau, kad kažkas į palėpėjo, aš galvau, ten nieko nėra, galvoju, pabėgo. O jis tą kambariukę tupėjo. Net ir veteranai klysto. Močiutė, žiūrėk, čia aš įlysiu ir kaip atsikeisim. Aš tą patį pagalvojau. Močiutė, nebandai! Jau lendu. Jinai įlindo ten į mirties kambariuką. Čia reikia, kad Aidis per 15 sekundžių ją surastų ir nieks nenusiteleportuotų. Nesuras, Aidis. Gerai, aš patysiu, kad nieks šiandien tiesiog neateitų. Seniai, man reikia susitart su tavim. Niekur neleis kvailai, gerai? Per vėlų. Tu ką? Nedaug dieve, jis ten iššoko. Džani! Ai, to kur? Pasikritu. Gerai, klausyk. Kažkas šiandien mirs. Mes visi mirsim, tu savaratai, o dabar savaratai, kad mes visi mirsim. Aš jau geriau močiutės vietoj atsirašiau. Aš jau geriau pas močiutės sėdėčiau. Aš atbėgu. Klausyk, palauk. Ne! Net nesulaukė. Be gailėšio. Viskas pralaimėjai. Tai viskas, močiutė, tu laimėjai. Viskas pralaimėjai. Nu tai ką aš žinau. Aš prisėsiu čia. Gerai, seniai, žiūrėk, susitarėm. Žiūrėk. Aš būsiu ant mašinas čia. Tu nužudai tą, kas po manyje atsiranda, gerai? Ne. Gerai, palauksim. S-
Seni, ne. Seni, ne. Ką tik bandai apgav? Tai kažkas atsiras. Gerai, palaukam. Tu stovėk vietoj. Stovėk vietoj. Aš irgi ateinu. Ateinu. Ne. Labą dieną. Oi, ką prigavo. Aš tokioj vietoj buvau. Tu čia pas jų gerą vietą. Aš net nežinau, kaip išeit. Aš toks ramus, tupiu, tupiu, žiūri senis priešais galvą. Blamba. Oh my god. Kas čia buvo? Enioksiai. Močiute, kas ten tave papjovė? Aha. A kaip tavęs nepapjovė? Koks fuksas. Nes aš pabėgau. Melagite, melagite. Taip. Pas jie Stalinas. Močiute, už savęs galėjai pažiūrėti ten pas Stalinas. Aš spotė ir aš matau tai, ką man reikia. Oi, kaip tu čia atėjai? Nežinau. Padėkit. Yes. Šėdas šūdas. Mes dviesi vienoje vietoje atsirado. Yes. Man patiko šitas dalykas. Aha. Veik pabėgo. Kągi, ačiū jog žiūrėjote, spauskit patinka mygtuką, jeigu norite slėpinių tiesiog ir pakomentuokit, kur slėptumėte savo namuose. Taigi, iki visiems ir susitiksim kitame vaizdo įraše. Ate, ate. Ate. Ate.